krepšininkas, čia Martynas Paliukėnas, laisvas iš toli, nepataiko ir Giedrius Staniulis. Babkauskas, na kažkaip karščiuojasi šiandieną, Karolis Babkauskas. Dambrauskas ir su Lapeta taip pat bando žaisti 2 prieš 2, puikus, puikus parašiutas. Ir jau kokį trečią kartą, gal net ir ketvirtą šios dienos rungtynėse 2 prieš 2 sėkmingai žaidžia. Gvesdauskas. Lapeta vėl visiškai laisvas po krepšiu, dar vienas dėjimas iš viršaus. Neleidžiant varžovams pažeisti taisyklių, Lapeta meta atsilošęs ir pataiko Adamas Lapeta. Gerai besiginantis krepšinkas, puikiai kojomis dirba Paulius Dambrauskas, štai dabar jis dar ir perima kamuolį. Gražus prasiveržimas po krepšiu ir 2 taškai. Ringelis taip pat yra žemesnis už Eigirdą Žukauską, štai puikus. Pavyksta atsikovoti kamuolį. Babkauskas. Geras dabar perdavimas. 27 ir tai pirmieji Karolio Babkausko taškai. Šiandien dar vienas. Pro dešinę pusę bandė iškišti kamuolius Ragauskui, tačiau Eigirdas Žukauskas reaguoja į šį perdavimą. Paliukėnas greitajame polime. Gvesdauskas. Ir vėl labai nesunkiai sukuria progą komandos draugai. Ir šį vakarą nėra abejonių, kuri komanda geresnė ir stipresnė. Giedrius Kurtinaitis. Trečiajame kiek kukliau, tačiau 24 taškai per 10 žaidimo minučių vis tiek yra daug. Karolis Babkauskas su Kausko tolimas metimas. Čia Gvesdauskas labai atsainiai elgiasi su kamuoliu. Klysta Aurimas Birgelis, pelno 2 taškus. Arba komandos draugai jam jie sukuria statydami užtvaras. Ir didelių pastangų sustabdyti jį nematome. Iš varžovų čia Tautvydas Šležas improvizuoja, gražus permas. Dar vieną minutę pelnyti 100-ajam taškui. Sakalauskas, dar vienas Lapetos blokas.